Sveiki, draugai, iš tikrųjų tai norėjau jums padaryti šiokią tokią staigmeną. Aš prisimenu puikiai, kaip jūs labai teigiamai atsiliepdavot būtent į mano tokius podcastus, kuriuos aš neįrašinėdavau kaip vaizdo medžiagą, bet įrašinėdavau būtent kaip tiesiog voiceoveris, sakykime, ir viskas, ne, ir jūs nematėt vaizdo. Lygiai prieš metus, paskutinis podcastas, aš žiūrėjau pagal savo užrašus, tai buvo, man atrodo, lapkričio 20. Kažkelinta diena, tai buvo 23 podcastas. Aišku, buvo didelės, po to prieš tai buvo didelės pertraukos, bet visgi 23, man atrodo, aš įrašiau. Nebuvo daug tenais pas mane klausytojų, bet visgi 1000, man atrodo, iki 2000 netgi nueidavo. Trumpai, norėjau padaryti jums šiokią tokią staigmeną, nežinau kodėl, tiesiog susimąsčiau, kad reikėtų įrašyti tokį podcastą. Būtent seną gerą podcastą, kai aš vienas kalbu, pasakoju jums apie filmus, serialus, apie savo gyvenimo nutikimus kažkokius, tai progresą, problemas, nu šiaip, aš su jumis bendrauju tarsi tokio išpažinties formą. Bet šį kartą norėjau ir ne tiesiog kažkokią ten nuotrauką jums uždėti ir viskas, bet šį kartą norėjau specialiai įrašyti ir vaizdą. Tai va, čia yra dabar vaizdas, aš specialiai nežiūriu, tarsi aš tiesiog įrašinėjau ir tarsi jūsų nematau. Bet iš tikrųjų, tai aš kaip suprantu, tokius podcastus jūs klausotės, o nežiūrite ir jūs turbūt įsijungiat YouTube'ą. Kažkas sako, kad daro kardio ir klausosi mano podcastų, kažkas sako, kad kažkur važiuoja ryte į darbą, ar nuvežt vaikų, ar pasiimt vaikų ir klausosi, kažkas sako, kad vakarais klausosi, kažkas netgi darbo metu klausosi, sako, kaip sueina labai gerai kaip fonas, tai man iš tikrųjų tai ir labai labai džiugu girdėti ir šį kartą pasidalinsiu su jumis, nu ne tokia turbūt, kas nutiko per metus, nes visgi aš vlogos kuriu ir jūs turbūt sekat mano vlogos ir žiūri, tai turbūt žinot, kas iš tikrųjų vyksta mano gyvenime. Tai turbūt senas geras formatas sugrįžta, nežinau, ar tai bus dažnai, ar tai darysiu kas savaitę, ar tai darysiu rečiau, ar iš vis galbūt tik tai vienas pasirodys ir viskas, aš pasižiūrėsiu iš tikrųjų, kokie yra rodikliai, kiek yra peržiūrų, kiek yra komentarų, kiek yra laikų, nes nuo to labai daug kas priklauso ir iš tikrųjų kai kurių formatų aš atsisakau vien dėl to, kad, sakykime, žiūrimumas yra labai labai mažas arba sumažėjęs. Aš puikiai suprantu, kad dabar yra rugpjūčio vidurys, kad labai geras oras, iš tikrųjų tuščias miestas puštus, pustuštis miestas, dabar yra 13 valanda lygiai, žiūriu dabar į laikrodį ir matau, kad šiaip labai gan užkimšta tokia gatvė Kauno, nu, mes randamės dabar Kauno gatvėje, tai iš tikrųjų gan užkimšta būna, o dabar aš matau, kad visiška tyla, iš tikrųjų vienas autras automobilis pravažiuoja kas minutę ir viskas, tai aš įsivaizduoju, kad visi išvažiavo prie ežerų, kažkas galbūt nuvažiavo prie mūsų jūros ir ilsisi ir aš puikiai šitos žmonės suprantu. Mes, tiesą sakant, su Nastė jau pailsėjom užtektinai, mes 6 savaites, netgi šiek tiek virš 6 berot savaičių, jeigu aš neklystu, pailsiavome ir tas poilsis buvo iš vienos pusės užtarnautas, bet iš kitos pusės jisai buvo labai toksai gan sunkus. Pas laikotarpis buvo gan sunkokas dėl to, kad trumpą jums istoriją papasakosiu. Kada aš suradau šitas naujas patalpas, kurias jūs dabar matot bent jau šiek tiek šitų patalpų, aš suradau šitas patalpas prieš beros naujus metus arba sausio pačioj pradžioj. Mes pasirašėm sutartį ir žinojau, kad mums pasakė, kad gegužės pabaigoje mes jums atiduosime raktus ir jūs galėsite čionais jau darytis remontus. Aš taip paskaičiavau, kad remontą mes pasidarysim per kokias geras 4 savaitės. Dabar man remontą daro vieni bičiukai, kurie man darė remontą ir mano bute prieš 3 metus. Wow, iš tikrųjų, tik tai teigiami atsiliepimai. Visiškai hebra nevartoja alkoholio, bent jau darbo metu aš nekarto nemačiau jų išgerusių, nemačiau, nejutau to kvapo, man tai yra labai labai svarbu ir jeigu žmogus pasakė, kad padarys per tiek ir tiek laiko, iš tikrųjų per tiek ir padarė ir padaro. Tai vat būtų mūsų reglamentavo labai greitai ir labai kokybiškai ir aš netgi neieškojau, pas mane netgi nebuvo jokių minčių, kad ieškoti kažkokios tai kitos brigados, paskambinau savo šitam draugui, sakau, bičiulį, sako, man reikia, kad tu surimontuotų man patalpas. Tai va, sausio pabaigoj mums davė terminą gegužės pradžia. Ir aš tai paskaičiavau, kad nu maždaug iki, nu blemba, geriausiai atveju iki birželio pabaigos jau mes turėsim pilnai paruoštas patalpas, mes tiesiog, sakykim, paimsim prekes iš vienos, parduotuvėse perkėsim į kitą ir savo ramiai darbuosimės. Ta pati man sakė ir kovo mėnesį, ir balandį mėnesį, atėjo gegužė ir sako, sorry, mes tipo šiek tiek vėluojam. Tas šiek tiek vėluojam, o suprantate, o aš jau buvau pasirašęs sutartį, kad nuo birželio 30 dienos aš jau sakau, mini toksai, mini eikit velniop iki,
Ir pas mus yra sutartys, viskas. Ir aš bandžiau prašyti, kad mus paliktų dar bent mėnesių, bet dėja mūsų vietoje jau užėmė kolegos kiti ir sakė, jokių būdų, tai reiškia, birželio 30 diena, pas mus buvo ta diena, kada mes privalėjom tiesiog neštintis iš tos parduotuvės. Nu taip ir atsitiko, iš tikrųjų, birželio 30 dieną mes pernešam absoliučiai visus daiktus, beje, jeigu klausotės kažkas iš tų, kurie padėjo pernešti tuos daiktus už protiną maišus ir iš tos viestus, labai labai jums ačiū. Mes persikrostom ir įsivaizduokit, aš atidarau duris, mes sunešam visus daiktus ir čionais yra 133 kvadratai, nei sienos, nei elektros, nei vandens, absoliučiai nieko absoliučiai. Ir netgi pertvaros nebuvo su kaimynas. Nu, ir aš suprantu, kad visiškas užpakalis. Aš bandau išsiaiškinti, kada tai padarys, labai daug darbų, ta prasme, čia statytojus turėjo padaryti. Dvi savaitės jie darė elektrą, statė tą sieną pertvarą tarp mūsų ir dar kitų patalpų. Reiškia, dvi savaitės mes jau vėlavom konkrečiai, nu čia jau nėra apie ką kalbėti. Po dviejų tik tai savaičių maniškiai, mano statybininkai pradėjo darbus ir dar po keturių savaičių, ot, viena iš patalpų, būtent kuri yra skirta būtent parduotuvė, tai yra maisto papildų padavimas, jinai yra paruošta beveik iki galo. Tenais, vat, jūs tiesiog dabar nematot, man iš dešinės pusės yra didelė siena. Ši siena bus nupiešta ranka vieno mūsų bičiulio, mūsų iš tikrųjų sėkėjo, aš jį taip suradau, Saulius toksai, Sauliau, jeigu girdi linkėjimai. Tai jisai sakė, maždaug rugsėjo vidury, rugsėjo pabaigoje atvažiuos ir visą tai padarys. Atrodės, bent jau aš labai tikiuosi, kad atrodės įspūdingai ir daugelis, kas ateis čionais, galės praleisti, nu, praleisti, aš manau, kad gerą pusvalandį žiūrint į visus, kaip jums pasakyti, visus personažus, kurie bus nupiešti ant tos sienos, norės turbūt ir galės ir fotkintis prie tos sienos ir taip toliau. Aš labai noriu, kad šita siena būtų tokia tarsi legendinė, tas pats kaip ir buvo pas mūsų podcastuose su Gary Vaynerchuk paveikslą, kurį aš pasidariau. Tai va, nu ir viskas. Tai vat šešios savaitės iš tikrųjų gavosi toksai mini poilsis. Turbūt, kiek aš pamenu, šitą vasarą man psichologiškai yra bene sunkiausia. Dėl to, kad aš nepratęs, jau N metų aš nepratęs patostogauti tiek taip ilgai, aš galėdavau maksimum savaitę pailsėti ir tai buvo 2015 metais paskutinį kartą, kai buvau samdomas darbuotojas, kada aš pradėjau savo nuosavą veiklą, aš supratau, kad poilsio kelis metus aš tikrai nematysiu ir iš tikrųjų man šitas darbas patinka, aš jaučiu kaifą, aš dabar jaučiu kaifą įrašinėdamas, pavyzdžiui, šį podcastą. Tai va, tai šešios savaitės yra labai daug, bet tas poilsis aš nelabai suprasdavau netgi ką veikti. Įsivaizduokit, aš kai dirbau, pas mus buvo 6 AM klubas, aš 6 valandą keldavusi, aš žinodavau, kad 10 valandą man reikia būti žūtbūt parduotuvėje. Iki to laiko aš turiu tiek laiko, kiek anksčiau aš atsibūsiu ir galiu daryti ką noriu. Galiu žiūrėti video, redaguoti video, galiu vaikščioti, galiu daryti kardio, galiu valgyti, miegoti, bent ką galiu daryti. Bet 10 valandą aš turiu būti tam tikroje vietoje, turėsiu, sakykime, pradėti parduotuvės darbą. Ir ateina atostogos ir aš suprantu, kad o ką daryti? Ta prasme, nėra prasmės atsikelti 6, prispėjaudžiau, nėra prasmės atsikelti 7, nėra prasmės atsikelti ir 9, ir 10, tai reiškia, atsikeldavo kada noriu. Supranta, kadangi aš esu, kaip aš manau, bent jau esu gan stiprus žmogus, tai reiškia, aš nepuoliau į depresiją, nepuoliau į kažkokius tai kraštutinumus, nu pavyzdžiui, nepradėjau vartoti alkoholį daug, mažai, arba bent jau kažkiek visiškai, nu man tai yra tabu, kol kas bent jau aš nenoriu, galbūt ateis laikas, kai iš tikrųjų galbūt arba su žmonėm kažkokiais tai teks bendrauti ir galbūt kažkada reikės atsigerti kokią, pavyzdžiui, stiklinę. Galbūt per daug pasakiau. 100 gramų brendžio ar viskio. Galbūt, aš nežinau, aš negaliu pasakyti. Taip pat, kad aš būdamas 19, 18, 19, niekada negalėjau pasakyti, kad aš taip nupjausiu visiškai tą alkoholio vartojimą. Taip ir dabar. Tai va, aš nepuoliau link kažkokios depresijos, nepuoliau link kažkokių tai kraštutinumų, rūkimų, kažkokių atsipalaidavimo būdų, nelabai gerų organizmų ir kenksmingų alkoholio ir taip toliau. Ir aš tiesiog, nu ką žinau, aš atsibūsdavau, buvo gan neblogas oras. Ir ką darydavom, žiūrėdavom serialus, nutarėm peržiūrėti draugus, video kasdien leisdavau, redaguodavau tą video, kažkokias tai naujas idėjas generuodavau, labai daug pastangų tam nedėdavau, dėl vienos paprastos priežasties. Pas visus absoliučiai, ir tai yra normalu, pas visus blogerius smunka žemyn peržiūros būtent vasaros periodu, kadangi daugelis ilsisi, daugelis nenori žiūrėti, neturi tam laiko, daugelis tiesiog, sakykime, penktadienį išeina video, tai yra labai prasta diena beje. Dabar penktadienis neleidžiu video, mes išleidžiam ketvirtadienį du video arba trečiadienį, pavyzdžiui, du video ir penktadienis niekas nepasirodo beveik, nes nu, tai tiesiog užmušamas video, sakykim, taip ir viskas.
valgydavom kažką, kažkur nuvažiuodavom, vieną kitą užsakymą surinkdavom, tarp šitų barikadų surasdavom produktų, kuriuos užsakydavo internetu, klientai išsiusdavom jiems ir viskas, o visą kitą, kelis žmonės turėjom, ta prasme, treniravom, bet patys sportavom, pradėjom daug valgyti ledų, į porciją, į dieną po 2-3 porcijas suvalgydavom ir dabar, nu, dabar šiek tiek pamažinom, bet vėlgi suvalgom. Tai yra vasara, mes visą vasarą atsipalaiduojam, nes aš pastebėjau tiek iš savo pusės, tiek iš klientų pusės, kad jeigu vasarą, bent kokiam geram mėnesiui, bent jau kažkiek neatsipalaiduot, nepavalgyti tų pačių picų, kebabų, ledų, limonadų, šaltų gėrimų kažkokių, tai ne, kuriuose, aišku, yra cukraus, tai... Tai žinokit, po to biškį nuvažiuoja stogas ir kada pasibaigiau tą vasarą, tu pradėjai supras, kad pogulais aš kaip ir ilsėjausi, bet kaip ir ne iki galo. Nu, ta prasme, nuvažiuoji, pavyzdžiui, su draugais kažkur į sodybą arba prie ežero arba kažkur susitinki ir labai savęs riboja, o draugai, pavyzdžiui, savęs neriboja dėl kažkokių tam, pavyzdžiui, priežasčių. Ir tu jautiesi ne visai iki galo tarsi pailsėjęs, nes tu visada suki savo galvą, kaip čia, ką čia užvalgyti, kaip čia nepraleisti maisto, kaip čia nepraleisti treniruotės. Tai vat nežinau, mano tokia rekomendacija ir visiems draugam, ir visiems savo klientams, ir iš savo patirties vėlgi galiu pasakyti, kad geriau atsipalaiduoti, kažkokį bent jau mėnesiuką padaryti tikrai neblogą poilsį. Jeigu jums patinka vartoti alkoholį, pavartokit alkoholį, galbūt bent jau kažkiek, nu aišku, saikingai, kad nebūtų jokių problemų nei su sveikata, nei su visuomenės gerove, kad nepridarytumėt kažkokių tai ten nesąmonių, sakykime, ir tuo labiau ten vairuoti išgėrus ir taip toliau, to tikrai nereikia. Bet jeigu vakare penktadienį kažkur susirinkat ir norėtumėt su visais nesilikti, sakykime, visų ir atsigerti vieną du alaus arba kelias stiklinės vyno, tai aš manau, kad jokių čionais problemų neturėtų kilti. Bent jau mano tokios yra mintis. Nors pats to nedarau, man to tiesiog nereikia. Tai va, 6 savaitės tokio atostogų, labai gerai, bet supratat, ir toks buvo jungiklis, iš pradžių tokio jungiklio nebuvo, kada birželio 30 mes persikrastėm, Liepos 1 mums jau nebuvo kur dirbti, to nebuvo. Pamažu aš tik tai suprasdau, kad nereikia atsikelt, nereikia niekur važiuoti, nereikia kaip ir nieko daryti, ne, būtent kas susijęs su maisto papildu mažmeninė prekyba. O kada jau, sakykime, antradienį pas mus buvo paskutinė diena, kai mes nedirbom, o trečiadienį jau atvažiavom ir čionais tvarkėmės, o ketvirtadienį, tai yra rugpjūčio 10 dieną, pradėjom čionais darbuotis, ir iš karto buvo toks, op, ir tarsi viskas. Ir tarsi tokie, suprantat, nostalgija, ta prasme, buvo laisvė, aš galėdavau antrą valandą dienos būti bet kuriam Vilniaus taške ir daryti bet ką. Pavyzdžiui, sėdėti ant pievos, valgyti kebabą, ar sėdėti ant soliuko ir tiesiog belenką daryti, tam, naršyti internete. O dabar ne, aš suprantu, kad nuo 10 iki 8 valandos aš geležiniai turiu būti savo parduotuvėje, Zizas Academy ir viskas, ir jokių bet. Bet iš tikrųjų aš džiaugiuosi tuo, kad mes dabar turim, nors tai yra, nėra mūsų patalpos, tai yra nuomojimas patalpos, bet dabar mes turim tarsi savo tikrąją vietą, kur mes, kaip aš vadinu ją, bazę. Man tai yra bazė, toks štabas, kažkoks akademija, nežinau, kaip prilips būtent koks pavadinimas šitų patalpų mūsų. Bet šiandien aš jaučiu, kad mes nesam priklausomi nuo kažko, darbo laikas, kada norim, kiek norim. Ką norim čionais galim daryti, absoliučiai. Kada padarys likusias patalpas iki rugsėjo pradžios, tai iš vis tenais bus ir filmavimo galimybės prasiplės ir nu labai daug kas pasikeis ir aš labai labai džiaugiuos. Turbūt, kad taip ir turėjo būti. Iš tikrųjų, draugai, aš manau, kad taip ir turėjo būti. Mes turėjom palisėti tas 6 savaitės, mes turėjom pajausti tą skonį, kaip, kas yra dirbti, kas yra nedirbti. Aš įpratęs, man reikia ritmo. Kada aš einu į ritmą, pavyzdžiui, su mytyba ir su sportu, tai reiškia, valgo 5-6 kartus per dieną, sportuoju 3-4 kartus per savaitę, ir aš laikausi to režimo, man yra ok, ir man po to sunku nuslyst. Tas pats ir su darbu. Jeigu aš dirbu 6 dienas per savaitę fiziškai parduotuvėje ir dar 7 dieną atvažiuoju čia, nes kažką pamontuoju, paredaguoju, nufilmuoju podcastą, vlogą ir taip toliau, man tai yra režimas ok. Bet kada jisai dingsta ir aš nelabai tada suprantu tarsi ką daryti. Aš išsimušu iš tų vėžių ir tada vat tinginys. Pas mane kažkur čionais slypi toks nemažas iš tikrųjų tinginys. Ir jisai labai mėgsta pasireikšti, jisai nori labai dažnai mėgsta pasakyti, davai pailsim, davai pažiūrim ką nors, davai, nu kam tau, tau niekur nereikia, davai pagulėk, dieną davai pamiegok, žiūrėk kaip tu pavalgiai dabar, skaniai prisivalgiai, davai pamiegam šiek tiek, davai dar vieną seriją pažiūrim. Ne, ir aš suprantu, kad tai nėra progreso variklis, tai stabdymas, tai yra regresas, man tas labai nepatinka, aš noriu progresuoti, aš kitaip nematau savęs, man patinka gilinti žinias, didinti savo
Absoliučiai viską. Nu, bendravimo ratą, savo kišenę, savo galimybės, savo... Nu, absoliučiai bet kas, nu, sakykime, redagavimo kažkokius tai... galimybės redagavimo, geresnis, gražesnis redagavimas, gražesnį kampą išgauti, su didesniu žmogum, kabutėse, padaryti video, ilgesnį video padaryti, įdomesnį, praktiškesnį, informatyvesnį. Ir tas liečia absoliučiai tą patį, atsivežti daugiau papildų, didesnį pasirinkimą, kokybiškesnius produktus, suteikti daugiau informacijos, suteikti geresnį aptarnavimą, greitesnį pristatymą prekių ir taip toliau. Ir tai yra man iš tikrųjų gyvenimo variklis, bent jau šiam momentu. Nežinau, kas bus po 5 metų. Žiūrėsim iš tikrųjų, bet dabar aš esu toksai, dabar mane tai veža, man tas, yra, tas labai iš tikrųjų patinka. Gerai, draugai, aš nežinau, kiek mes dabar susirašinėjom čia jau to podcast'o, nežinau, kokia bus trukmė, aš planuoju galbūt iki 30 valandų ir net nežinau, kaip pavadinti šią rubriką. Pačioj pabaigoj, kada jūs išklausysit visą šią rubriką, visą šį podcast'ą ir jeigu jums patinka, tai būtinai padėkit like ir komentaruose, žinot ką, padėkit man. Komentaruose parašykit man, kaip jūsų manimo turėtų vadintis šitą rubriką. Aš noriu, kad būtų pavadinimas, nes be pavadinimo man kažkaip pat nevažiuoju, kaip ir laivas. Žinot, kaip laivą pavadinsi, aš nežinau, lietuvių taip sako, bet rusų kalbė taip sako. Kaip laivą pavadinsi, taip ir jisai plauks, taip ir činais. Kaip mes pavadinsim šią rubriką, taip ta rubrika ir gyvos ir taip toliau. Davai turbūt trumpai apie kiną. Šį vasarą yra labai prasta kinematografui, labai prastos yra. Žinot, ką aš pamiršau? Aš pamiršau vieną dalyką. Pamenat, pas mus buvo laikas, kada podcastai prasidėdavo štai taip. Pogalai, šį kartą aš pamiršau, aš pažadu jums, kitą kartą to nepamiršiu. O čia nesidėta tikras podcastas. Beje, geriau pastaruoju metu Monster, kaip jis vadinasi, Monster 4.4 berods. Tai reiškia, jisai dvigubai, netgi daugiau negu dvigubai mažiau turi cukraus negu įprastinis monstras. Ir žinot, kame bairės, šiandien yra 500 ml skardinė, gaunasi 106 mg kofeino. 106 mg kofeino tai yra maždaug kaip pusė porcijos prie workauto. Tie, kas sportuoja, supranta, kad tai yra labai mažai kofeino, palyginimai, bet tai yra maždaug kaip 2 puodeliai geros kavos, 2 espreso, netgi galbūt 3 espreso. Kas liečia cukrų, tai čionais 4,1 gramo cukraus 100 ml. Tai reiškia, jeigu paprastoji skardinė yra Monsterio, paprastoji skardinė yra 6 gramų cukraus, tai čionais yra tik 21 gramas. 21 gramas tai yra 4 šaukšteliai, tai yra labai mažai, palyginus su tuo, kiek cukraus įprastas žmogus suvalgo, arba pavyzdžiui, 2 porcijų, man atrodo, irgi būna apie 20, netgi 30 gramų cukraus. Ir beje, šitas monsteris, man jisai yra skaniausias, aš labai nemėgstu, bet cukraus man pradeda galvą skaudėti ir aš jaučiu tą sintetinį skonį, man per daug tiesiog nuėjęs saldiklių, reikia nebent skiesti. Ir šitas monsteris, jisai yra super prieš treniruotę. Vyrai, jeigu jūs norit masės, jeigu jūs norit efektyvesnių treniruočių, pabandykit. Pusvalandis prieš, arba netgi prieš pat treniruotę, atsigerkit pilną stiklinę. Kofinas energizuos, o 20 gramų cukraus, kas yra tikrai labai labai nedaug palyginus, jisai suteikia tokį pampą. Žiauriai geras pampas. Iš tikrųjų, vienas geresnių prie workoutų, tiesiog, kurį jūs galite įsigyti parduotuvėje. 106 mg kofeino, cukraus, na, aišku, ten taurino, kreatino, dar kažko, ten labai jo to mažai, bet ot kofeino ir cukraus tas santykis yra wow, plius skonis. Ir žinot, tos teigiamos emocijos, kada jums patinka gėrimas, kurį vartojat, nu, nėra apie ką pasakot. Taip, draugai, kinematografas, grįžtam prie to. Šį vasarą yra labai prasta kinematografui, labai mažai surenka pinigų filmai ir turbūt pradėkime nuo kelių filmų, kurie tiesiog pakapas įvyko. Nu, pavyzdžiui, Transformeriai 5, tai yra, jeigu aš neklystu, nors ne, man atrodo, antra dalis ar trečia 205 ar 203 milijonų kainavo, Transformeriai 5, penkta dalis kainavo 207, įsivaizduokit, 217 lemų kainavo filmas, plus kažkiek buvo išleista į marketingą, nu, labai daug pinigų. Ir dabar jisai per beveik 2 mėnesius, beveik ar per kiek, per 6 berot savaitės ar 7, jisai surinko 590 beveik milijonų, tai yra failas. Taip, jisai bent jau atsipirko, bet aš taip įsivaizduoju, kad tiek Paramount Pictures, tiek Hasbro, Hasbro turbūt neprikoja, tik tiesiog pinigus gavo už tai, kad naudojami Transformeriai ir viskas. Jie orientavosi tikrai į milijardą, nes prieš tai visos dalis, ne visos dalis, antra, trečia tikrai dalis buvo milijardinis, o kitos, man atrodo, arba virš milijardo, arba labai arti milijardo. Aš dar šio filmo nežiūrėjau. Nenorėjau eiti į kiną, asmeniškai ketvirti Transformeriai labai nepatiko, nepriekotinas visiškai yra Mark Wahlberg, nors man kaip aktorius jis labai patinka, ir nenorėjau į kiną į Transformeriai 5, bet skaičiau recenzijas, kad wow,
fucking bullshit pilnas, absoliučiai visiškai nesąmonė. Pasižiūrėsiu. Anthony Hopkins labai daug kas jį peikė už tai, kad kokio velnio jis iš vis tenais sutiko vaidinti. Mano manimu, Michael Bay turi atsiriboti nuo Transformerio, nors buvo kalbos, kad Transformerių pasirodys, man atrodo, dar 3 ar 4 dalis. Wow, tikiuosi, tai nėra tiesa. Michael Bay yra geras režisierius, bet jisai į nuliniais metais. Jisai nuliniais metais buvo wow. Bad Boys antra dalis, wow. Sala, wow. Tie patys pirmieji Transformeriai, geras filmas. 90-ieji metai, The Rock, nerealus filmas su Nicolas Cage ir su Sean Connery. Jeigu kažkas nežiūrėjot, iki šiol filmas turėtų būti neblogai. Jisai labai gerai moka kurti veiksmą, bet tokį popkorninį veiksmą. Jisai labai gerai tą dramą, sentimentus tokius nufilmuoja, patriotizmą labai gerai nufilmuoja, labai gerai įsigaudo kadrus. Wow, kiekvienas jo operatorius, nežinau, ar čia tas pats ar ne su jo dirba, arba keli bent jau, bet arba jisai pastovi tuos kampus, nurodo, kaip filmuoti, bet labai gerai nufilmuoti yra, nufilmuotas yra veiksmo scenos kiekvieno Michael Bay, tai yra Transformerio režisieriaus filmuose. Man labai patinka, kaip jisai filmuoja. Po to, kas dar buvo? Wonder Woman žiauriai nepatiko, nors daugeliui patiko ir pinigų nemažai surinko ir dabar jau planuojamas tęsinys, aišku. Mano manimu, kad visą filmą ištempė būtent Gal Gadot, nu man jinai yra wow, tikrai tiek charizmos turi. Ir suprantat, pastaruoju metu galbūt dabar jau dingsta, tai nusakykim prieš 5 metus prisiminkim Transformerius pirmus antrus. Visi žiūrėdavo Megan Fox ir leisdavo burnos išskiras, kaip norėtų su ją santykiauti, ne, žiūrėdavo į užpakalį, į papus ir taip toliau. Bet dabar dingo, nu dabar pasižiūrėkit, pavyzdžiui, visas pasaulis eina iš proto nuo Jennifer Lawrence. Jinai nieko neišsiskiria, tiesiog miela mergina ir gera aktorė. Amy Adams, Jessica Chastain, nu aišku, Jessica jau metus, Amy Adams beje irgi. Ta pati Gal Gadot dabar. Visas pasaulis eina iš proto dėl jos, bet ne dėl to, kad jinai yra seksuali ir to, tiesiog trykšta tuo seksualumu ir visi vyrai norėtų su ja praleisti naktį, bet dėl to, kad jinai tiesiog turi daug charizmos, jinai neblogai, iš tikrųjų labai neblogai atrodo, vis triukus jinai tenais viską darė pati. Pagirtinai labai, iš tikrųjų, aš skaičiau ir žiūrėjau dokumentiką, kiek jinai laiko ruošiasi būtent visom tom kovos scenom ir taip toliau, bet jinai tiesiog savo charizmą, jinai ištraukė tiek Batmaną prieš Supermaną, tiek visą Wonder Woman filmą ir aš manau, kad jinai ištrauks dar ir Justice League, kuris pasirodys šių metų lapkričio mėnesį berods. Taip, Dunkirkas. Christopher Nolan, tie iš jūsų, kurie seka mane ilgą laiką, Christopher Nolan man yra etalonas. Man jo filmai, pradedant nuo nu, Insomnia man turbūt nelabai patiko, bet turbūt jį reikėtų peržiūrėti. Bet pradedant nuo The Dark Knight, Batman antra dalis, nors ir pirma nebloga, bet antra yra tiesiog wow. Nu, aišku, ir kompozitorius Hans Zimmer, tai yra wow, tai yra tiesiog Inception su DiCaprio. DiCaprio yra vienas mėgiamiausių mano, bene, mėgiamiausias turbūt aktorius. Hans Zimmer ir Christopher Nolan. Šitas trijetukas yra tiesiog kažkas neįtikėtino. Nu ir kada pasirodė, trečias Batmanas man buvo neblogas, bet ne toks super, sakykim. Bet kada išėjo Interstellar 14 metais, aš tiesiog, wow, aš galiu pasakyti, kad jisai įeina turbūt į top 3 mano visų laikų mėgiamiausių filmų. Nu tiesiog, wow, vėlgi, Matthew McConaughey, Christopher Nolan, Hans Zimmer. Nu, wow, tiesiog, wow, filmas. Ir aš tokį pasitikėjimo kreditą duodavau Christopherui Nolanui, kad ėjau į kilną užsimerkęs. Aš matęs du trailerius Dunkirko ir blemba, man traileriai nepatiko, bet aš galvoju, nu okei, Christopher Nolan tikrai nepasišiks, tikrai parodys gerą filmą, gerą rezultatą. Kai aš sužinojau prieš filmo premjerą, kad filmas eina, jo trukmė yra 106, man atrodo, minutės, aš supratau, kad gali būti feilas. Aš žinokit, tiesą pasakius, aš netikiu, kad geras filmas gali būti trumpesnis negu 2 valandas. O tiesiog netikiu. Jisai gali būti geras, bet jisai niekada nebus legendinis, epinis, etaloninis, va toks kultinis filmas. Jis tiesiog negali. Mano manimu yra taip. Nu jau į kiną, žinokit, ir nu, man nepatiko. Nepatiko istorija, nei scenarijos nulis, kodėl jisai iš vis apie tai nufilmavo. Nu, kad labai patriotizmas jis būtų parodyta, nu, netgi sakyčiau, nu, nelabai. Nu, nežinau, at kam jisai darė tą filmą, galbūt pabandė save būtent dramoj tokioj, būtent karo dramos žanre.
Tikiuosi, kad jam pačiam nepatiko tas. Tikiuosi, kad jisai daugiau negrįš. Jam puikiai tinka filmuoti fantastiką. Jeigu jisai kažkada dar sugrįš prie kosminės fantastikos, tai bus wow. Jeigu jisai sugrįš prie kažkokio tai tokio savo koncepto, kaip pavyzdžiui, tai buvo The Inception, tai aš manau, kad tiesiog plos visi vėl rankom. Nors Dunkirkas yra gavęs Rotten Tomatoes 93 balus. Tai yra labai labai daug. Man atrodo, netgi Interstellar turėjo mažiau balų. Nu ir The Dark Tower. Pas mus Dark Tower dar nepasirodė. Jeigu kažkas iš jūsų nežino, tai yra bene skaitomiausių, bene populiariausių knygų serija, kurią parašęs yra Stephenas Kingas. Knygos neskaičiau, aš esu paklausęs pirmos dalies, gal pusę knygos ir nežinau, kodėl numečiau, bet tada buvo 13 metai, tada aš sirgau meningitų ir tada pas mane buvo sunkus laikai ir kada aš pagijau pilnai, aš tada jau pradėjau pilnai, sakykime, taip gyventi, aš pilnai atgavau savo regėjimą, tai man tada tos audio knygos kažkaip ir atpuolė, sakykime, taip. Knyga, pusė knygos, kurios aš paklausiau, mane tikrai traukė ir patiko, vėlgi negaliu pasakyti, kodėl nutraukiau ir aš labai laukiau filmo, aš labai laukiau, nes fanai tiesiog, wow, buvo pakvaišę dėl tos žinios, kada buvo paskelbta, jog bus ekranizacija The Dark Tower, bet labai ilgai statėsi filmas, kada parinko du, mano vėlgi, bene geriausius aktorius, tai Matthew McConaughey, nu, wow, True Detective, draugai, jeigu kas nežiūrėjot, wow. Ir Idris Elba, tai irgi galvojau, wow, čia nes bus geras, nerealu, McConaughey, blogiuką vaidina, wow, bus gerai. Ir vėlgi, iki premjeros kažkur dviem mėnesiam prieš ar mėnesių prieš aš sužinau, kad trukmė vėlgi 100 kažkiek minučių, 106, man atrodo, 104. Ir aš suprantu, kad fakapas bus. O tikras fakapas man trukmė labai labai daug ką reiškia. Pasižiūrėjus trailerį, pirmas neblogas traileris, antras jau kažkoks keistokas. Filmo pats nemačiau, negaliu komentuoti, bet jisai turi 18% Rotten Tomatoes ir labai daug kritikos sulaukė ir man atrodo, kad netgi nėra planuojamo tęsinio, kažkaip filmas, man atrodo, pereis į serialą. Aišku, jau ir aktoriai bus kitokie, nes aš nemanau, kad į kas Matthew McConaughey kažkeliems sezonams, ane, to serialo. Nu, labai abejotina iš tikrųjų ateitis šio filmo, bet labai labai gaila, kad tokia ekranizacija. Aš bent jau nematęs, bet, nu, 18% Rotten Tomatoes, draugai, nu, labai prastai. Dabar kas liečia serialus? Labai trumpai. Game of Thrones, draugai. 7 sezonas, geriausias kol kas sezonas, nes iš tikrųjų tai wow. Kiekviena serija gera, įtraukianti mažiau šūdo malimo ir jeigu, aš manau, kad jeigu jie, kurie iš pat pradžių nuspręstų daryti kiekvienam sezone po 7 arba 8 serijas, o ne po 10, kai buvo prieš tai, nors 10 serijų yra irgi labai labai mažai, nors aišku, serijos trukmė yra valanda, kai kada ir daugiau, tai būtų žymiai geriau, nes nu, pavyzdžiui, pirmas sezonas neblogas, antras ir trečias man kažkaip labai jisai prastai susižiūrėjo. Ketvirtas neblogas, penktas neblogas, šeštas ir tarsi, žinot, jisai tarsi nesmunka, kaip dažniausiai būna. Ten, sakykime, jeigu iš visų serialus turi 8 sezonus, nu, pavyzdžiui, jau turim faktą, ne, post factum, tai pirmas, antras, kol jisai įsivažiuoja, kol aktoriai įsikūnė gerai, dažniausiai būna viduriukas ir būna aukso viduriukas toksai, kada visi įsivažiuoja ir wow, toks pakilimas nerealus, trečias, ketvirtas iš šitų sezonų dažniausiai būna topiniai geriausiai. Ir po to pamažu smunka reitingai ir smunka scenarijus, aišku, nes tu sunku parašyti 8 metam, 8 sezonam, pavyzdžiui, arba 10 sezonų sunku parašyti scenarijus, sutinka su manimi. Ir po to vėlgi yra nuosmukis ir supranta, kad reitingai maži, reikia kažkaip užbaigti serialą ir dažniausiai sušika tą pabaigą. Tai su Game of Thrones buvo pasakyta dar praeitais metais, kad iš viso bus 8 sezonai, reiškia, 8 sezonai, man atrodo, sakė, kad 8 ar 6 serijos atitinkamai bus sezonuose paskutiniuose. Bet žinau, kad 7 sezone bus 7 serijos, nežinau, kiek bus sekančiam, man atrodo, irgi 7 ar net 6. Jie žino, kada viskas turi pasibaigti ir dabar jie pumpuoja, jie konkrečiai pumpuoja, duoda dabar jau medžiagą tokią, kad ir drakonai pagaliau kažką daro ir visi susitinka ir tuoj prasidės masiniai veiksmai, nu man wow, tiesiog kaifas nerealus, visą valandą praeina tarsi taip op ir op ir pasibėgė. Dabar žiūrim dar Suit 7 sezoną, nusivažiavo tuo, kad nu, nieko naujo negali parodyti, aš manau, kad jiems reikia užbaiginėti hebra, užbaikyti serialą, kol jisai yra ant bangos, kol visi dar mėgsta ir kol nepradėjo pizdavoti viso Harvio ir taip toliau. Nereikia. Hebra, aš manau, kad aš jau sakiau, kad 6 ar 5 turėjo būti paskutinis, turėjo būti konkreti drama ir pasibaigti galbūt netgi
nelabai gerai, bet ne, ištraukė ir iš kalėjimų, ir iš to ištraukė, Hebra susimastykit, aišku, jūs manęs negirdit, bet manau, kad 7 sezonas turėtų būti paskutinis. Oi, atsiprašau. Kamera pas mane filmuoja 30 minučių, dėja. Taip, Ray Donovan. Ray Donovan yra 5 sezonas dabar prasidėjo. Man iki šiol visi 4 sezonai, nu man nežinau kodėl, man Liv Schreiber labai patinka, man patinka John Voight, man patinka visi tie personažai, kuriuos įkūnijo aktoriai seriale. Jisai nėra action packed, kaip sakoma, bet nu man jisai buvo susižiūri, wow, labai patinka. Man labai patinka sekti būtent Ray Donovano emocijas, jo charakterį, jo vystimasi, jo problemų sprendimus ir galima daug ką iš tikrųjų netgi pabrėžti savo, ne, kad jeigu tu nori to ir to, tai yra, reiškia sumokėti reikės tokio ir tokio kainą ir netgi kažkur galbūt pritaikai netgi pats savo. Nežinau, ar man vienam, ar jums taip pat, galbūt netgi kad parašykite komentaruose, bet kai aš pasižiūriu kažkokius tai komentarus, serialus, aš visada padarau kažkokias tai išvadas, ne? Tai va, žiūrėdamas tokį serialą, kuris yra gan realistinis, aišku, kriminalinis, bet visgi padarai kažkokias tai išvadas, kad turbūt nereikėtų taip elgtis, galbūt nereikėtų taip elgtis su kitais žmonėmis, arba su savo šeima, arba iš vis versle nereikėtų taip elgtis ir taip toliau. Aišku, jeigu mes kalbam apie realistinius serialus, nes jeigu mes įsivaizduosim, kad mes esam Harvey Specter, tai turbūt mažai ko pasieksime, bent jau Lietuvoje tai tikrai ir būtent pradedant nuo nulio. Taip, apie filmus serialus pakalbėjom trumpai apie audio. Draugai, prieš geras 2 savaitės atradau naują grupę. Aš labai mėgstu roką, bet labai tokį popsinį roką. Nu, pavyzdžiui, Queen, Nickelback, ką aš dar klausau dabar, kažkaip iškaitė iš galvos. Ir 2010 metais, kada pasirodė filmas The Expendables, vienas mėgiamiausių mano filmų, toks popkorninių filmų, vienas mėgiamiausių, su Stallone ir visai tą kompaniją. Buvo soundtrackas Shine Down Diamond Eyes. Wow, nereali daina, puikiai tiko prie trailerio, filme aš jos pasigėdau, bet šita daina grodavo labai labai dažnai mano ausinėse, tiek kažkur einant, važiuojant, tiek sportuojant. Ir kažkaip po to pasiklausiau aš keletą kitų dainų Shine Down ir man nepatiko. Bet dabar kažkaip netyčiom aš išgirdau vieną dainą Alive kažkur, pašazaminęs supratau, kad čia jie dainuoja. Po to kitą dainą išgirdau. Ir galvoju, pasiklausysiu aš daugiau, Shine Down. Ir girdžiu, kad wow, Hebrytė tokią muziką daro, kad tiesiog what the... Nu, nežinau, jeigu jūs mėgstat tokį popsinį roką, Shine Down, pamėginkit. Jų tas ypač albumas, nepaminu dabar kaip jisai vadinasi, kaveris yra toksai raudonas kaveris ir kažkas ant jo nupiešta, tas gyvatė ar dar kažkas, nepaminu. Bet toks siluetas, žinot, galvoj. Tai būtinai pasiklausykit, aš manau, kad jums patiks. Na ir iš audio, ką jums dabar rekomenduosiu, jūs žinot, kad aš esu didelis mėgėjas podcasto, labai senai neklausiau Gerio Vaynerčiako, turbūt gerus 2 arba, nu jo, 2 mėnesius tai tikrai neklausiau. Ir Rogano gan senai neklausiau, London Real iš vis kažkaip biškiai dabar nusmuko, bet nepasiniai pasirodė Joe Rogano ir Jamie Foxo podcastas. Labai trumpas, iki valandos laiko, bet trumpai papasakosiu. Jamie Foxx, jeigu jūs nežinot, yra nerealus aktorius, jis yra dainininkas ir produceris, nu jisai, kai žinot, kaip sakoma, kad jeigu žmogus yra talentingas, tai jisai talentingas daugeliu aspektų. Tai Jamie Foxx yra vienas iš tų. Aš pamenu, 2006 metais pasirodė filmas Miami Vice kartu su Colinu Farrellu ir Jamie Foxx'u. Tai man Jamie Foxx ir Ricardo Tapsą suvaidino tiesiog, nu tiesiog wow, tiesiog nušlavė. Ant tiek gerai, ant tiek užtikrintai. Nu man wow, labai stiliovas filmas, rekomenduoju pasižiūrėti. Tai va, su Jamie Foxx'u, labai trumpai apie ką jie tenais kalbėjo. Jie kalbėjo tenais labiau apie šou verslą ir jisai pasakojo, pavyzdžiui, kaip jisai susipažino su Chris'u Brown'u. Kaip visi daugelis sakytų, kad wow, Chris'as Brown'as tipo gerai moka šokt. Aš sakau, aš Jamie Foxx, I got some moves too, man. Sako, nueina į kažkur klube sutiko, vėlgi jį, sako, matau, kad jisai ten kažką išsidirbinėja. Ir norėjo jį su jo batlą tokį surengti ir sako, supratau, kad bičas moka šokt. Papasakojo apie tai, kai man atrodo, ar su Jay-Z, ar su Kanye West'u jisai susipažino, sako, rengiu aš didelį vakarėlį. Nu, aš trumpai papasakosiu, kad galbūt jūs užvešiu ant tos minties, kad reikėtų ir jums pasiklausyti tą podcastą pilną. Sako, surengiu aš vakarėlį, viskas ok, sako, žiūriu, man atrodo, prie pulto ar prie kolonos, kažkur prie muzikos stovi kažkoks toks. Nu, aš nežinau, ar jūs suprantat, kad tie, kas rusiškai supranta, toksai pusiau, nu galbūt aš taip neišsireiškiu, pusiau čmo toksai, sakyk, nu toks, ne tai, kad nuskriaustas, bet labai toks susikaustas vyrukas juodaodis.
Ir sako, galima aš šiandien kažką pagrosiu ar dar kažką. Nu, ir po to sako, žinot, kas tai yra? Nu, Joe Rogan'as klausio, kas? Nu, sako, tai Jay-Z. Man atrodo, apie Jay-Z jisai pasako. Apie Kanye West irgi pasako, kad labai užsidaręs buvo toksai, nu, toksai visiškas tipo niekis. Ir dabar pasižiūrėkite tos grandus. Jay-Z, wow, Kanye West, wow, Chris Brown, wow, nu, Pharrell, apie Pharrellą, man atrodo, jisai pasako, galbūt aš klystu, nes tenais apie tokius top dabar atlikėjus visame pasaulyje, jisai labai gerai papasakojo, Jamie Foxx. Tai vat rekomenduoju jums, draugai, Joe Rogan and Jamie Foxx, visai nesiniai pasirodė, man atrodo, 969 numeris podcast'o ar kaip. YouTube susivesit, jeigu nesurasit, tai brūkštelkit man komentaruose, aš jums numesiu linką. Tai va, draugai, štai tokios naujienos. Ką mes sekančią savaitę laukiam? Sekančią savaitę laukiam tų pačių serialų. Game of Thrones, man atrodo, bus ketvirta ar penkta serija. Greitai pasibaigs sezonas. Ir prasidės rudens. Rudens naujas sezonas, nauji serialai. Pasižiūrėsim, kas iš tikrųjų ateis naujo. Nors dėja, bet geriausi serialai dabar tik tai kabelinės televizijos. Tai yra HBO, tai yra Showtime, tai yra Netflix'as. Beje, apie Netflix'ą skaičiau, kad pradėjo knys protą investoriai Netflix'o vadovybei, nes labai didelį nuostolį iki šiol. Netflix'as nemažina apsukų ir jie filmuoja savo serialus ir labai daug. Nu, pavyzdžiui, tas pas Narkos trečias sezonas prasideda šią rugsėjo, man atrodo, pirmą dieną. Po to Halloween'o naktį pasirodė Stranger Things antras sezonas, kuris yra wow. Jie netgi nufilmavo filmą su Will Smith'u. Įsivaizduokit, Netflix'as nufilmuoja filmą pilną metražį ir kuris nepasirodys kinuose, kuris pasirodys tik tai Netflix platformoje. Su Willu fucking Smith'u, kuris prieš 10 metų imdavo po 20 lemų už savo vaidmenį filme. Tai reiškia, Netflix'as konkrečiai pumpuoja pinigus, bet tai daro labai labai tinkamai, nes jų serialai yra vieni geresnių serialų iš vis. Vėlgi, jokios cenzūros, jokių, sakykime, užsibrištų sienų, už kurias negalima nuėti. Netflix serialų pasaulyje yra bene dabar topose randasi. Gerai, draugai, ačiū jums. Turiu jums, kaip ir sakiau, du prašymus. Pirmas, jeigu jums patiko šitas podcastas, būtinai paspauskite laiką. Dabar paklausėt maždaug apie ką bus kiekvienas, jeigu jisai iš vis bus. Tai reiškia, apie save papasakosiu, apie kažkokius nutikimus tą savaitę, ar šiaip istorijas kažkokios vėjas, tai savo pasakosiu. Pasakosiu jums apie tai, kas man patinka, tai reiškia, galbūt kažkiek sporto, jeigu dabar, pavyzdžiui, įvyks koks UFC arba Europos krepšinio čempionatas, nors nesu specialistas krepšinėje, bet pasakosiu galbūt savo emocijas. Apie filmus pasakosiu apie muziką, ką dabar klausau, apie podcastus pasakosiu, apie kažkokias tai naujienas, kažkokius tai įvykius mes aptarsim. Tai vat pirmas podcastas, aš manau, kad jisai toks tarsi pavyzdinis. Komentaruose prašau jūsų, sugalvokit kokį pavadinimą, bet tokį trumpą skambų pavadinimą, kad jisai skambėtų ir kad jūs pamatytumėt, pavyzdžiui, tokį užrašą, pavyzdžiui. Nu, aš dabar, pavyzdžiui, pavadinęs jį, kadangi visas podcast yra tai, tas podcastas, kada aš su svečiu kažkokiu tai filmuoju podcastą, tai šitą podcastą aš kažkodėl pas mane darbinis pavadinimas, dabar yra užrašytas Notes programėlė Zizas Cast numeris vienas. Tai vat, sugalvokit pavadinimą ir komentaruose parašykit, pavyzdžiui, būtų jūsų pavadinimas ir numeris vienas, numeris du, numeris trys, kad jūs žinotumėt iš tikrųjų, kad tai yra būtent tokia rubrika ir kad jūs galėtumėt ją įsijungti ir jau žinotumėt, ko iš tikrųjų laukti. Tai va, ir trečias labai trumpas, kaip jums kokybė? Dabar, jeigu pasižiūrėsite į kamerą, aš visą šį podcastą įrašinėdavau į Zoom H1 mikrofoną. Turėjau dvi problemas su juo, pajungęs buvau savo prisegą mikrofoną į kišęs čionais, tarsi kaip ir šituvą, bet jisai neduoda 48 voltų fantominio maitinimo, pas mane kondensatoriniai mikrofonai, jie yra jautresni ir brangesni, jiems reikia to maitinimo, tai reiškia, garsas neįsirašė ir aš iš kameros garsą naudoju. Tai va, tokie mini failai buvo ir dabar va šitie trys klausimai. Jeigu patiko like, savo nuomonę komentaruose išreiškite, kaip turėtų vadintis šitas podcastas ir kaip jums garso kokybė. Gerai, blogai, ar kažką reikėtų derinti ir taip toliau. Visiems draugai sakau iki, susimatysim, jeigu jums patiko, pasižiūrėsiu jūsų peržiūros su laiku ir jūsų komentarus. Jeigu jums patiko, nuspręsiu iš to, darysim galbūt kas savaitę arba galbūt kas dvi savaitės tokius podcastus. Iki!